путешествий за мечтою, приглашаю друзья нас с тобой. Чинники, чинники, смешные чинники, приглашают чинники в свою страну тебя. Чинники, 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 озорные чинники зовут тебя в друзья. Чинники, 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 чинники зовут тебя в друзья. Džinglai. Sport. Sportas. Geriausias trablų draugas. Šikotinka. Bai, kutena. Eik šalin. Nurimk. Ką? Krasavčik. Puikiai atrodau. Iš visų pusių. Ką šiandien veikti? Čia bus įvodį zanėtsą. Gaudykit pietų laikraštį. Sportas geriausias džinglų draugas. Puiki mintis. Sportas geriausias mano draugas. Pradedam. Smūgis. Deja, tai buvo... Koks tas žodis? Nuobodu. Pabadrėja. Reikia ko nors rimtesnio. Tok, krasovočki. Ar čia mano bėgiojimo bateliai? Sugalvojau. Bėg. Bėgsiu. Ši sporto šaka geriausia. Viens du, viens du, viens du, viens du. Pasakysiu Marijanai apie sporto naudą. Būtų savanaudiška nesakyti. Dobro utro, Marijana. Labas rytas, Marijana. Labas rytas, bet jau popietė. Mano popietė prasideda tik po pusryčio. Na gerai, vaišinkis. Kodėl tu bėgioji? Nes aš sportuoju. Nieko neiškresk. Nulipk, dokš. Dokš. Kaip jau sakiau, aš sportuoju. Patariu ir tau. Labai ačiū, bet gal eik sportuot kitur? Marijana, gal turi uogienės? Nori uogienės? Atleisk, pyragas skanesnis su uogienė. Aš paimsiu. Nelipk ant stalo. Lie pyragais. Ką darai? Ne. Mano riešutai. Jis proks. Aš to padėsiu. Užsimok. Nedaug trūko. Gal galiu gauti atsigerti? Sulčių ar gazuoto vandens? Man visai neblogai sekasi. Aš jai padėjau, o jį šitaip su manimi elgiasi. Ką čia darai? Sveikas, pančiai. Atėjau su reikalais. Labas ir tau. Tu labai protingas, ar ne? Taip. Tai pasakyk, ar bėgiojimas tikrai naudingas? Labai. Sportas mus stiprina. Tuoj paaiškinsiu. Kur žvaigždės? Padangiai. Sportas veikata. Tai kodėl tu pats nelakstai? Saldainiai. Aš lavinu savo protą, tai nemažiau svarbu. Kaip tu visuomet randi saldainius? O kodėl tu juos slėpi? Mano knygos. Literatūra, chemija, fizika, biologija. Ką darai? Biologija. Žemės drebėjimas. Padėk man. Gaudyk mane, aš krentu. Lavi mane. Lavi mane. Lavi mane.
Dinkis čia. Kaip pasakysi? O knygita. Galima sportuoti ir su knygom. Viens, du, viens, du. Jis mano, kad moka slėpti saldainius. Viens, du, viens, du, viens, du. Problema. Sveikas, Nikai. Ką įdomau, sveiki. Sveikas, Trablai. Kiek daug naujų daikčiukų. O kas čia? Čia nieko, visai nieko. Nieko? Parodyk. Neik ten, juk neleidau. Čia labai svarbus molekulinis modelis. Labai, labai prašau. Na gerai, tik neliesk. Gerai, prižadu. Kaip šaunu. Jis viską pakeis. Tai naujas džinglų miestas. Naujas ergonominis dizainas. Nesunkiai surenkamas, ilgam tarnauja ir labai tvirtas. Ne. Ką tu padarėjai? Ne. Tuo įspręsiu šią bėdą. Pabandyk bėgioti. Tas labai atpalaiduoja. Oho. Straikas. Šis spektaklis bus geriausias. Princas ir princesė, ar ne, Finlai? Gaila, kad nieks nepatenka į bėdą. Vos pabėgau. Gal turit vaidmenį bėgikui? Kam? Žinau, vaidinsiu greitai riterį. Ši spalva tau visai netinka. Ką tu supranti? Tuoj parodysiu. Būti ar nebūti. Mūsų sceną kiek kartų sakiau. Padėkit! Greisi, aš tave išgelbėsiu. Gelbėk ją, o aš bėgu. Šis spektaklis įdomesnis. Sugausiu tave. Laikykis, ateinu. Greisi! Laikau tave. Norėjai, kad kam nors kiltų pavojus? Taip, norėjau. Kotė, a? Kotė. Keitlina. Ką? Gal nori pabėgioti? Aš dirbu, neturiu laiko nesąmonėms. Bet juk rašė, kad sportuoji. Jau suprantu, man tiesiog reikėjo temos, tai rašiau apie sportą. Taip galėjai. Aš patikėjau. Stengiausi veltui. Prakaituotos rankos, pūslės ant pėdų. Klystis. Sportuoti svarbu, tik aš neturiu laiko. Vis rašau ir rašau. Kaip galėjau būti toks patiklos? Nieko ten nelesk. Ar aš laikraštis? Ar dėžė? Kas aš? Tu pabaisa. Pažvelk, ką padarėjai. Negi. Ne, o ne. Tik nemanau spaudos presas. Ne. Aš viską filmuoju. Lėčiau, nepabėk iš kadro. Ar galim staptilti arbatos? Nelies manęs. Atsiprašau, nebesportuosiu. Prižadu. Garbės žodis. Je, sportuoti šaunu, tikrai. Dar ir kaip, ir kilnu. O svarbiausia, artistiška. Tikrai. Nors galima ir susižeisti. O džiugau, jie sulaužė mano modelį.
Бей, трабла с пародия, как спорта смогус. Да, это я. Эй! Друзья, я думаю, трабла с галету будьте мусы тренерис. Панкрати! Тей, пуйки ментис. А я уже и новый вид. Суголовую новую я спорту шака. Окей. Минутеля. Траблай! Išversti į garsintą SDI.